Sveiki, reikia naujo televizoriaus. Kaip tik parengiau šią trumpą atmintinę, ką reikia žinoti įrenkantis. Didžiausias televizorius parduotuvėje dar nereiškia geriausio vaizdo ir maksimalaus komforto. Renkantis televizoriaus dydį, reikėtų atsižvelgti į du aspektus. Kokios raiškos vaizdą planuojate žiūrėti ir koks bus atstumas nuo ekrano iki jūsų akių. Žiūrint iš pernelyg arti, akis vargs ir vaizdas neatrodys toks kokybiškas. Iš savo patirties galiu pasakyti, kad įprasto lietuviško buto svetainėje televizorius 50 colių strižainės ekranu tiks ir fonui, ir kinui, o tikri kino entuziastai galėtų dairytis ir didesnio. Filmus per GAU 3 ar kitą modernę Full HD raišką transliuojančią televiziją 2 metrų atstumu galima žiūrėti ir 55 colių įstrižainės ekrane. O 4K raiškos turiniui atstumas gali būti ir mažesnis. Na taip, jei televizorius skirtas tik fonui, megamajame ar virtuvėje, tiks ir mažesnis. Štai lentelė, kurioje nurodyta, koks žiūrėjimo atstumas, kokios įstrižainės televizoriui yra pats optimaliausias. Pravers, kai rinksite savo. LCD, LED, QLED, OLED, NanoCell – tai ne burtažodžiai. Tai technologijų, kurios įdiegto šiuolaikinių televizorių ekranuose pavadinimai. Visi šiuolaikiniai televizoriai turi vieno iš dviejų tipų ekranus. Skystųjų kristalų LCD arba organinių šviesos diodų OLED. Tai iš principo skirtingos technologijos, tad renkantis televizorių verta šį tą apie jas žinoti. Pradėkime nuo populiariausių – LCD. Skystųjų kristalų ekranai patys šviesos neskleidžia, jie veikia kaip filtrai. Atsiveria praleisdami tam tikrą spalvą arba užsiveria nepraleisdami šviesos. Taip LCD ekranas sukuria vaizdą, bet kad jį matytumėm, mums reikia šviesos šaltinio. Paprastai kalbant, už jo įrengtos lempos. Šiais laikais tokios lempos funkcija atlieka šviesos diodai – LED. Todėl ekranai ir pavadinti – LED ekranais. Toliau tobulinant LED ekranus buvo įdiegta dar vienas spalvas išgryninanti ir kontrastą gilinanti technologija. Miniatiūrinių šviesą sugeriančių ir spalvas stiprinančių švytinčių kristalų sluoksnis tarp LED apšvietimo ir LCD ekrano. Kristalai stiprina grinas spalvas, o nereikalinga šviesa dar efektyviau sulaikoma. Tokiu principu veikia QLED televizoriai. Labai panašios yra ir NanoCell bei Triluminos technologijos. Štai tiek apie LCD ekranus. O LED televizoriai veikia visai kitų principų. Čia nėra jokio LED apšvietimo, jokių filtrų, jokių sluoksnių. Kiekvienas ekrano taškas ir yra šviesą spindintis organinis diodas. Dėl to šie televizoriai gali būti labai ploni, net permatomi, o jų atkuriamas vaizdo kontrastas, ypač šešėlių ir juodos spalvos grinumas, yra tiesiog neprilygstami. Kita vertus, OLED televizoriai negali pasiekti LED televizoriaus šviesumo. Be to, nors gamintojai šią problemą jau beveik išsprendė, vis dar išlieka nedidelė ekrano išdegimo tikimybė, kuomet ilgai rodant statišką vaizdą, ekrane jis lyg atsispaudžia. Na, nebūtumėm inovacijų biuras, jei nepakalbėtumėm apie ateitį. Nors dar neįperkami, bet parodose jau rodomi mikro LED televizoriai. Jų ekranai sudaryti iš daugybės miniatiūrinių LED šviestuvėlių. Tad veikimo principas toks pats kaip OLED, tik jie gali pasiekti kur kas didesnį ryškumą, neribotą kontrastą, o ekranams nereikia visiškai jokių rėmų. Na, bet kol kas jų nepirksime, tad judame toliau. Ko ne visiems įrenginiams su ekranais galioja viena taisyklė. Kuo didesnė raiška, tuo aiškesnis ir detalesnis atkuriamas vaizdas. Bet televizoriams ši taisyklė tinka ne visada. Čia vaizdui daugiau įtakos daro transliacijos arba įrašo kokybė. Ir nors gamintojai diegia vis tobulesnės prasto vaizdo gerinimo technologijas, ne visada verta investuoti į brangiausią aukščiausios raiškos įrenginį. Taip, jei planuojate žiūrėti Blu-ray diskus, aukščiausios raiškos transliacijas interneto platformose ir norėsite pajusti visą vaizdo pilnatvę, jums tikrai reikia Ultra HD arba 4K raiškos televizorius. Tačiau planuojant žiūrėti televizijos transliacijas, pakaks ir Full HD raiškos, o jei televizorius nedidukas ir HD ready, nekels jokių problemų. Šiuo metu rasti neišmanų televizorių sunkiau nei neišmanų telefoną. Ir nenostabu kodėl.
Išmanumas leidžia televizoriuje naudotis internetu, prijungti papildomus įrenginius, įdiegti ir naudotis programėlėmis, žaidimais, internetu transliuojamo turinio platformomis tokiamis kaip Go3 ar Spotify. Gali paversti televizorių asmeniniu treneriu arba virtualiu asistentu. Žodžiu, praplečia televizoriaus funkcionalumą ir iš paprasto ekrano paverčia jį universaliu įrankiu. Yra dar keletas esminių punktų, į kuriuos verta atkreipti dėmesį. Kontrastas. Šis parametras nurodo skirtumą tarp šviesiausios ir tamsiausios vaizdo vietos. Kalbant paprastai, kuo didesnį kontrastą gali atkurti ekranas, tuo televizorius rodys geresnę vaizdo dinamiką. Kaip matyti, supratote iš to, ką kalbėjau anksčiau, aukščiausią kontrastą pasiekė OLED ekranai. Nuo jų nedaug kas lieka ir QLED ar kiti su papildomu kristalų sluoksniu bei įdiegta Local Dimming LED pašvietimo technologija, kuri leidžia užtemdyti kai kurias ekrano vietas. Kuo ekranas gali pasiekti didesnį šviesumą, tuo geriau. Tai reiškia, kad net ryškiai apšviestame kambary, saulei spiginant tiesiai ekraną, vaizdas bus pakankamai kokybiškas. Šiuo parametru OLED ekranai šiek tiek atsilieka nuo LED, o patys šviesiausi gali būti NanoCell, QLED bei Triluminos technologijų ekranai. Ekrano dažnis. Anksčiau televizorių standartas buvo 50 arba 60 Hz. Dabar dažnai sutiksime 100-120 Hz, o kartais ir gerokai didesnio atnaujinimo dažnio ekranus. Galbūt nustebinsiu, tačiau iš ties šis parametras nėra toks svarbus, kaip gali pasirodyti. Juk realiai mum pakanka, kad televizorius atkurtų tą dažnį, kuriuo yra nufilmuotas vaizdas. Tačiau, jei planuojate televizorių naudoti žaidimams, jei patinka ir norite, kad geriau veiktų judesių švelninimo ar ryškinimo efektas, arba tiesiog esate labai jautrus ekrano mirgėjimui, reikėtų dairytis į ekranus palaikančius didesnį atnaujinimo dažnį. Lenktas ekranas. Ši technologija, kuri skirta perkelti kino teatro įspūdį į namus, perteikti ne tik įtraukiantį, bet ir maksimalų gelmės efektą sukuriantį vaizdą, turi ir gerbėjų, ir priešininkų. Mano nuomonė, tai greičiau estetikos klausimas, tad galite rinktis tą ekraną, kuris jūs labiau traukia. Taigi dar kartą, prieš pirkdami naują televizorių įsivertinkite, kokiu atstumu ir kokį turinį jame žiūrėsite, kam dar jį naudosite ir kiek esate pasiryžę skirti tam pinigų. Beje, apie pinigus. Tai žinoma, kad geriausius pasiūlymus ir išskirtinės nuolaidas rasite apsilankę tele2.lt. Na, o jeigu turite klausimų, rašykite juos komentaruose po šiuo vaizdo įrašu. Pasistengsiu į visus atsakyti.